verkite ir tikėkite Evangeliją. Tai šūkis, kuris atidaro mūsų gavėnios laikotarpį. Laiką, kuris ruošia mus didžiausioms katalikų bažnyčioje šventėms, Velykoms. Tas pasiruošimas gavėnios laikotarpis užtrunka 40 dienų. Trumpas, netrumpas, kai kuriems gal net netinka, kad yra, tačiau visiems yra labai reikalingas, nes turi mums padėti atsiversti. Turi mums padėti pamatyti save, atpažinti tiesą apie save ir iš naujų užsidėgimų pradėti bendradarbiauti su Dievo malone. Priimti tą malonę, kurią Jėzus Kristus užtarnavo mums, kentėdamas, mirdamas ir prisikeldamas. Jėzus Kristus išgelbėjo mus per savo kančią, mirtį ir prisikėlimą. Atpirko visas mūsų kaltės, visas nuodėmės ir atidaro mums dangaus vartus. Bet ar priimsime tą malonę? Ar iš tikrųjų norėsime naudotis šią galimybę? Priklauso nuo mūsų. Ir jeigu mūsų širdys nebus pasiruošusios, tai ir mes tikrai į dangų nepateksime. Todėl labai reikalinga yra gavėnia. Labai reikia mums atsistoti tiesoje apie save. Pažinti save, atpažinti tą, kas yra bloga, silpna, nuodėminga mumise. Ir antra dalis – pažinti, kas yra Dievas, koks jis yra, kaip jis mus priima, pritraukia prie savęs. Pirmas advento sekmadienis, galim pasakyti, mus pastumia į tą pusę, kad padarytume sąžinės patikrinimą. Kad mes būtent prisipažintume, kas yra ne taip, kas yra negera. Kad pasakytume pagaliau tiesą, jog esame nuodėmingi. Ir tos nuodėmės gali būti ir tokios lengvos, kai mes kažkokiuose nereikšmingose dalykuose peržengiame Dievo nurodymus, kažką darome prieš jo valią. Tačiau neprarandame to ryšio su jo. Vis tiek mūsų širdis yra nukreipta į Dievą. Dažnai ta lengva nuodėmė, tai yra tik mūsų kažkokių silpnybių, trumpalaikių silpnybių efektas. Tačiau yra ir tokios nuodėmės, kurios vadinamas sunkiosomis arba mirtingomis. Tai reiškia, kad visiškai nutraukia jos mūsų ryšį su Dievu. Kai mes dėl kažkokių rimtų dalykų, svarbių dalykų, atsisukame nuo Dievo. Visiškai. Pasirenkame gyvenimą be Dievo. Įsižadame jo vertybių, prieštaraujame jo įsakymams. Tai ir čia yra svarbi materija šios sunkios nuodėmės. Tai galime ir peržengti dekalogo įsakymus, tai Dievo įsakymus. Galime peržengti bažnyčios įsakymus. Galime ir padaryti kažkokią išvardintą sąrašę, viena iš tų sunkių nuodėmių, katechizmas išvardina jų septynius. Tai ir būtų puikybė, tai būtų gopšumas, tai būtų gašlumas, tai būtų pavydas, tai būtų nesusivaldymas bevalgant ir begeriant, tai būtų tinginystė, tai būtų ir piktumas. Ir jeigu vieną iš tų nuodėmių padarome arba peržengsime įsakymus, tai ir tada yra sunkia nuodėmė.
kai dar pasirenkame laisvą valią, tokį darbą, tokį veiksmą, tokį žodį, arba pritariame tokiai minčiai, tai yra sunkia nuodėmė. Jeigu mes nežinome, kad tai yra nuodėmė, arba esame priversti tai pasielgti dėl situacijos, dėl padėties, kurioje atsirandame, tai ir atsakomybė už tą sunkią nuodėmę yra mažesnė. Nors objektyviai tai yra sunkia nuodėmė. Pavyzdžiui, jeigu tėvas, vyras susirūpinęs dėl savo šeimos, nori ją pamaitinti, o nebeturi iš kur, kartais ir vogia kažkokiu maisto priekis, kad galėtų savo šeimą pamaitinti. Taip, objektyviai jis daro sunkią nuodėmę, vogdamas. Tačiau jis daro dėl to, kad savo pareigą galėtų atlikti. Tai ir ta atsakomybė už tą vogimą yra mažesnė. Tačiau mes, kai žmonės esame labai dažnai linkę visada išglaistyti viską, tai pateisinti visus savo nusižengimus. Todėl verta visada suvokti, jog jeigu mes pastoviai pritariame kažkokiai lengvai nuodėmiai ir tą nuodėmę kartojame ir dar dažniau kartojame, tai ir ta, nors pradžioje atrodo lengva nuodėmė, tampa sunkia nuodėmė. O jeigu ir tą sunkią nuodėmę mes ten pritarėme ir kasdien jau darome ir įeina į mūsų tokį įprotį, tai ir tą sunkią nuodėmę tampa įda. Ir kai ta įda jau įsigilina, įsišaknyja į mūsų elgesį, į mūsų kasdienybę, tai ir tada ta įda tampa ir priklausomybė. Mes norime atsikratyti šios nuodėmės, mes norime pasikeisti, bet neturime jėgų. Pavyzdys. Tai kartais žmonės tai kažkokį vieną kitą keiksmažodį, negražų žodį, nekultūringą žodį pasako. Pasako kartais vieną kartą per savaitę, gal paskui vieną kartą per dieną. Tai yra dar tokia, galim pasakyti, lengva nuodėmė. Bet žmogus gali ir pradėti dažniau kartoti tą patį negražų žodį. Tai ir tada tas žodis, dažnai kartuojamas, jau tampa sunkia nuodėmė. Nes tam žmogui jau atrodo, kad ne vieno pokalbio negali būti, bet to priedo. Nes nesugeba kitaip išvardinti tą, ką galvoja, ką jaučia, ką norėtų pasakyti. O jeigu ir tas keiksmažodis jau atsiranda mūsų žodinė ir jau taip dažnai kartuojame, tai ir net nėra sakinio be keiksmažodžio. Tada jau yra įda. O jeigu jau žmogus pastebėjęs pats, arba ir kitų paskatintas nebevartoti šio žodžio, nesugeba sulaikyti savo liežuvio. Pastoviai sako dar tą keiksmažodį. Tai jau yra priklausomybė. Taigi priklausomybė turi ne tik žmonės, kurie piktnaudžiauja kažkokias ten medžiagas. Priklausomybė gali turėti ir žmogus, kuris vartoja tokį ar kitokį žodį. Priklausomybė gali būti ir dėl kitų elgesių, dėl kitų darbų, kurie yra blogi. O tas grįžimas nuo priklausomybės iki normalaus gyvenimo, arba net galim pasakyti iki dorybių, iki dorybės, yra labai sunkus. Bet svarbu pradėti. Svarbu kovoti. Svarbu nepasiduoti. Nesutikti, kad taip yra ir taip turi būti. Būtent gavienė skatina mus pasakyti, taip yra, bet bus geriau. Viską padarysiu, pasistengsiu,
Galim truputį su juoku pasakyti, ant plaukų atsistosiu, bet pasikeisiu. Būsiu kitoks. Kaip svarbu tai pasakyti Dievu. Kaip svarbu pakviesti Jėzų Kristų, kad kartu su manim kovotų su mano silpnybėmis. Savo jėgomis nepajėgsiu, bet su Dievu viską galiu. Taigi pradėkime atgailauti, pradėkime kovoti su savo silpnybėmis. Girdime per šią gavienę tą šūkį. Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Ne vieną kartą jau girdėjome šios žodžius. Mūsų galvos pabarstytos peleniais rodo, kad norime atgailauti ir norime pasikeisti. Dievas iš žemės dulkių, galim pasakyti, iš pelenų, sukūrė kiekvieną iš mūsų, o padarė ypatingą savo kūrinį, panašų į save. Taigi, jeigu mes tik panorėsime bendradarbiauti su Dievu ir per tas 40 dienų, per tą visą gavienę sieksime pasikeitimo, tai tikrai mums pavyks. Dievas neapleis mus. Dievas mums padės. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu taika ir gėlės.